Labadiena, gerbimi mano bendraminčiai, naminių pomidorų augintojai. Atsiprašau, buvau truputį dingęs, bet dabar vėl grįžtu. Ir pirmas šio sezono trumpas filmukas apie 2018 metų vasaras atradimus. Aš nepasakosiu apie visas veislės, kurias aš išbandžiau. Aš noriu tiesiog pasakyti, kas mane nustebino, kaip vaikai sako, vau, kas man padarė įspūdį. Ir pirmas pomidoras tai bus rusiška veislė Kazanova. Kodėl Kazanova, o taip šonu pavertus, suprasite, turbūt veislės kūrėjas norėjo truputį pajokauti ir tie pomidorai gyvai dar labiau kai ką primina. Jie yra ilgi, kažkur 15 cm ilgio, tokios slyvinės veislės, krūmas aukštas iki 3 metrų, derlingumas įspūdingas, pomidoras ankstyvas ir atiduoda derlių iki pat šalnų, kol visiškai sušala. Kas maloniai nustebino, tai va tas derlingumas ir skonis. Pomidorus gali tiesiog paimti ir riekelėm tokiam supjaustyti kaip dešrykė, žinokit, nes tie pomidorai neišbėgantis, iš jų neišbėga sultis, jie yra tokie labai subalansuoti, iš vienos pusės pakankamai mėsingi, iš kitos pusės pakankamai sultingi. Taigi man tai buvo toks labai smagus atradimas. Vau! Antra rusiška veislė, irgi iš Kaliningrado pirkta, vadinasi Velmoža, jaučio širdies tipo. Tokių pomidorų šiaip aišku labai labai daug, bet šitas mane kom nustebino derlingumu, pomidorų dydžiu iki pusės kilogramo, tokie įspūdingi pomidoriukai ir skoniu. Tai yra nepaprastas skonis, labai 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 skanus pomidoriukai. Toliau tai, ką galima rasti beveik kiekvienoje parduotuvėje Lietuvoje ir kaip pamatysit, būtinai pirkit, nepraleiskit tokios progos. Dar labiau, kad šis pomidoras nėra brangus, jisai kainuoja kažkur pakuotę tą porą eurų tik tai. Pomidoras vadinasi Noire de Crime. Verčiant lietuviškai iš prancūzų, beje, čia ne anglo tikrai kalba, tai juodasis Krymo pomidoras. Nu, kažkokiais politiniais sumetimais kažkodėl pabijojo lietuviškai išversti, nors Krymas ir yra Krymas, kino jisai bebūtų, jisai vis tiek savo vietoj liks ir pomidorai ten vis tiek auks. Taigi tas juodasis Krymo pomidoras yra kumato tipo, ta prasme tai yra tamsieji tie juodieji pomidorai. Kas man patiko? Derlingumas, pomidorai pakankamai stambus, pomidorai 200-300 gramų svorio, auga kekėmis, krūmas nėra labai aukštas, krūmas kažkur iki 1,5–2 metrų, tik tai auga, ta prasme, riboto ūgio. Ir skonis yra tiesiog pasakiškas, tiesiog fantastiškas. Tai yra ne pomidoras, tai yra kažkoks delikatesas, aš sakyčiau. Žodžiu, būtinai pabandykit, skonis, derlingumas ir vaizdas, tarp kitko, labai gražu, šitų pomidorų nustebins ir jų yra pirkti praktiškai visur. Taigi, veislės, kurios man labai patiko, veislės vau, kaip sako mano vaikai, o jeigu jūs norėsite prisiminti ar sužinoti, jeigu kas naujokas užėjęs į kanalą, ką aš auginu kiekvienais metais, mano išbandytos patikimos veislės. Aš įdėsiu tų senesnių filmukų nuorodas aprašymį apačioj. O dabar, kas naujas, spauskite prenumeruoti, nes filmukų naudingų dar bus. O kas yra mano ištikimas senas žiūrovas, spauskite like, jeigu jums filmukas patiko. Ir iki pasimatymo.